Nu jo, tai kaip nusipirkt automobilį, ką? Nežinau, nežinau. Matome, kad smūgis tikrai baisokas. Komplektacijos, nu čia tos komplektacijos nežinia, kiek ir likę. Labą dieną. Sveiki. Labą. Dėl F31 skambinu. Latvijoje, ne, stovi, kaip suprantu. Jis Latvijoje yra, jo, bet jeigu iš Latvijos pirksit į Lietuvą, nebus garantijos jokios. Nematėt kažkokių ten defektų? Tai kažkokia, ta prasme, kokia yra padaryta žala, kokia suma. Vieną kartą nedaug iki 3000, o antrą kartą jau ten daugiau, iki 10000. Bet irgi čia, va, automobilis neturi užslėptų defektų ir taip toliau, bet, nu, čia toks visai stipresnis smūgis, nepabraižymai, aišku. Reikia pasitikrinti šitą dalyką. Oi. Sugadinau. Ai. Užgesinau automatą. Trumpas tutorial. Tai mušat langą, bam, lango nebėra, įmat vairą ir į kojas. Tai iš tikro, manau, kad gavosi tikrai neblogas video, tai kam nesunku prieš pradedant būtinai paspaudžiam patinka, būkite pasubscribinę kanalą, o dabar žiūrim. Tai sveiki visi sugrįžę, manau, pats laikas iš tikro susiras daily karą, nes ieškau jau turbūt nuo praeitos žiemos, kai pardavau savo 91, taip nieko naujo ir nesusiradau, tai vat linkstu prie tokio varianto, kad reikia griebti F31, paprastą 2 litrų dizeliuką, bus tikrai ekonomiškas ir puikus darbinis automobilis. Tai aišku, reikia apsvarstyti, ar neimt tokį automobilį iš Amerikos. Aišku, niekad nesiekiau dizeliu būtent toj rinkoj, už kiek jie parsiduoda, nes manau kažkaip, kad neverta imt būtent dizelio iš ten, tai vat turiu atsidaręs kaip tik vieną iš parduotų universalų irgi, kas yra gan retas dalykas, tai Amerikoje matyti universalą. Tai vat va čia matome vieną iš jau parduotų variantų. Šis 328D, kas yra tas pats 2 litrai dizelis, buvo parduotas 2019 metais. Pats automobilis pagamintas 2018, tai tuo metu tai buvo tikrai gana naujas automobilis. Aišku, matome, kad smūgis tikrai baisokas. Ta prasme, nežinia, ar jį čia prikėlė, ar išardė ant dalių. Feisas, komplektacijos, nu čia tos komplektacijos nežinia kiek ir likę, matome dar sport sėdynę. Galbūt sveika vairuotoja, vat toks variklis. Rida matome vos 8000 mylių ir tiesiog, kad susidaryt tokį bendrą įvaizdį, matome, kad jis buvo parduotas už 6000 dolerių. Tai iš esmės primetus dabartinę situaciją, tai tie dizeliai Lietuvoje prasideda turbūt nuo kažkur 10000, jau tokie, kur galima rinktis kažkiek komplektacijos, o jeigu ieškai iš vis kažkokio plikiausio, paprasčiausio, manau, kad šiuo metu F-ke gali nupirkti ir už kokius 7000, galbūt net dar mažiau, pataisykit, jeigu esat kažką matę, esat kažką net nupirkę, bet šiaip sakyčiau, kad nuo 10000 jau galima kažką padaresnio žiūrėtis, o prie to pačio užmačiau ir šiuo metu parduodama F31, aišku, aukciono data dar nėra paskelbta, bet kažkada tas aukcionas bus. Tai va, turime štai tokį universalą iš Amerikos, prefaces, bet M-sporto išorė, M-sporto vidus, sport vairas, didelis telikas, galim va iš tikrųjų atsidaryti pilnai visą vidų 360. Ir jo, matau, kad yra net Harman Kardon aparatūra. Tai va, kažkokio panašaus varianto ieškau ir aš, kad nebūtų pats plikiausias, o čia ir automatas, kas yra labai gerai, sport sėdynės, vienu žodžiu, tikrai neblogas variantas. Bet kaip ir sakau, ar apsimoka tokį automobilį imti iš Amerikos, manau, kad tikrai ne. Tai einame paieškoti kažkokio F31, kuris būtų kiek arčiau Lietuvos, gal toj pačioj Lietuvoj, ar gal net dar neparvežtas iš kokios Danijos, Olandijos ir panašiai. Pasižiūrėjus skelbimus, iš tikrųjų akis užkliuvo už šio varianto, tai va toks universalas, aišku, nėra jokios M apdailos, bet turim ksenonus, turim aišku mechaninę greičių dėžę, kas šiuo atveju yra minusas, nes turėjau tų mechanų, pirkau mechanus ir iš Amerikos, ir prieš tai 91 buvo mechanas, nes įsivaizdavau, kad pasidarysiu kažką rimtesnio iš tų automobilių, bet jeigu dabar aš jau renkuosiu automobilį grinai daily važinėjimui, tikrai reikia automato, aišku, jeigu mes galim sutart gerą kainą, nu, pamėtysiu aš tos bėgius, nieko čia tokio. Bet iš gerosios pusės mes turime sport saloną, sport vairą, aišku, matau, telikas mažas, bet man atrodo, kad stovi Harman Kardon aparatūra, pala nėra kažkokios normalios nuotraukos, bet atrodo, lyg ir yra kažkokie užrašai, vat, ant šitų kolonėlių, tai turėtų stovėti Harmanas, aišku, mes galim pasitikrinti visą
komplektacija viso automobilio istorija, bet manau prieš tai tiesiog skambinam pardavėjui ir pasiklausim, kaip čia kas. Nes rida tokia visai padari, turime 223 tūkstančius, kaip automobiliui, kuris yra 2013 metų, manau, kad visai normali, jeigu aišku, ta rida yra tikra. Toliau mes čia nieko labai ir nematom. Turime aprašymą tiesiog, kad šį automobilį parduoda įmonė, garantuoja, kad automobilis yra patikrintas, sužiūrėti visi defektai ir net duoda garantiją 2 mėnesiam arba iki 3000 km. Tai, vat, matomai visai neblogas. Variantas, kaip sakau, skambinam ir žiūrim. Panašu, kad automobilis stovi Latvijoje, bet pagal numerį tikriausiai yra kažkoks dileris ir Lietuvoje, arba ten vietoj sėdi, vat, galbūt lietuvis ir atsakinėja į skambučius. Tai, vat, 203-4-33. Sveiki! Jūs paskambinote didžiausiai naudoto automobilių pardavimo įmonei Lietuvoje. Niekas nedirba. Labą dieną. Labą. Dėl F31 skambinu. Taip. Čia tokio 2 litrų dizeliuko. Kaip jums čia dabar pasakyti, kaina 10 990. Čia be empako, su ksenonai, sport salonas, mechanas. Iš Olandijos. Rygoj stovi. Rida 223, jo. Taip. Tai gal, nežinau, kažką jūs pasakysit, kokie pliusai, minusai to automobilio. Taip, aš galiu pasakyti, ką mes esam darę, nebent, bet dar tas automobilis parašymo centre, tai žiūriu, dar tvarko jį. Tai bus padangos 4 pakeistas, tepalo filtras, tepalas ir daugiau negaliu dar nieko pasakyti, nes pildomas sąrašas. Bet kažką dar tvarkys, tai čia realiai laukt, kol sutvarkys, tada galima pirkti, ar jį galima čia žiūrėti dabar ir ten važiuoti nusipirkti. Jis Latvijoje, ne, stovi, kaip suprantu? Jis Latvijoje yra, jo, bet jeigu iš Latvijos pirksit į Lietuvą, nebus garantijos jokios. Aha. Ir dar neaišku į Latviją, kada atvažiuos, kokias 2 savaites gali praeiti. Ai, tai jis pats Olandijai dabar dar automobilis? Ne, Lietuvoje dabar jis yra. Ai, Lietuvoje. Ai, tai gerai, tai aš jeigu pats iš Lietuvos, tai visai galiu Lietuvoje nusipirkti tada. Jo, galit Lietuvoje, tik kad prie kaino 150 eurų prisidės, nes automobilis skirtas Latvijos. Supratau. O ten jo kažkokia istorija aiškičia, ar ta rida tikra, ar kažkas dar kažkokį įvykį, ar buvo? 100% tikra, yra patikrinta, tuoj pasižiūrim dar išrašas, turėtų būti. Tai paskutinis ridos fiksavimas yra 8 mėnesio, 5 dieną, 2-3-4-20. Krastai netikrinat jūs? Ne, tai nebent jūs, jeigu užsisakot, parsivešit, galit pasitikrinti. Supratau. Nu tai aš tada gal, pala, VIN kodas dar yra, tai galėsiu tada iš esmės jiems VIN kodą duoti ir patikrinti. Šiaip jo, jeigu atskleista informacija, nes būna tik savininkai. Bet gali pabandyti. Tai jūs iš esmės nieko daugiau ir nežinot, šiaip? Šiaip ne, nežinau daugiau. Apie serviso aptarnavimus nežinau. Supratau. Kad rida tikra, o dėl aptarnavimų nesigilinam. Supratau. Nu tai gerai, aš tada pasidomėsiu, kaip čia kas ir jeigu ką paskambinsiu dar. Tvarko, gerai. Tvarko, iki. Nenoriu, aišku, aš čia labai įmonėm antireklamos daryt, bet nu, labai blogai. Iš esmės, perki iš įmonės, kuri čia buvo parašius, kad viską garantuoja, viskas patikrinta ir dabar gauna atsakymą, kad realiai jie nieko nežino, žino, kad rida. Tikra. Ir vat, kad keičia, jau pakeitė tepalus. Paskaitysiu dar kartą. Taip, įsigijus automobilį iš ten ir ten, automobiliui bus suteikta garantija, kuri užtikrins, kad automobilis neturi užslėptų defektų. Okei. Nu ką, einam tiesiog į carvertical.lt, turim VIN kodą po ranka, vedam VIN-ą ir žiūrime tą tikrą istoriją, nes kažkaip labai jaučiai taip įdomi, kad jie patys nieko nežino, jeigu aš kažkur eičiau su to vinu, galbūt sako, kad man net ir neatskleisiu tos informacijos, o kam, kur eit, kai galim vat, ar per telefoną, ar per kompą susivest viną į carvertical.lt ir viską sužinot. Viskas tikrai labai paprasta, tai jeigu patys sugalvosit pastikrinti kokį nors automobilį, video prašymę rasite linką, su kurio gausite 10% nuolaidą. Mes ką, einam ir žiūrim, kas čia pridaryta šitam F31. Tai einam į carvertical.lt, įsivedam VIN kodą ir spaudžiam tikrinti automobilį. Tai turime ataskaitą, taip surida viskas gerai ir iškart matau, kad avarijos yra užfiksuotos, tai vat man atrodo, kad čia kažkas ir bus. Einam
tolin, matom, kad automobilis tikrai iš Olandijos, ten užregistruotas ir eksploatuotas iki pardavimo. Jo, dar 8 mėnesį buvo Olandijai, tai vat šiuo metu yra atvežtas į Lietuvą ir yra tvarkomas. Žiūrim toliau, aišku, nevoktas ir rida. Ar rida tikra? Panašu, kad tikra, čia vat buvo toks gepas nuo 16 iki 19, bet matomai tikrai negalima buvo čia įsukt milijono. Tai viskas kaip ir tolygiai gražiai. Tai vat matom, kad rida bent jau tikra. Einam tolin ir štai žala patirta 2014 vieną kartą, bet sakyčiau, kad nebaisiai, nuo 1000 iki 3000 toks vat apgadinimas. Ir dar kartą 2015 metais, o va čia jau baisiau, nuo 5 iki 10 tūkstančių. Tai matomai buvo kažkoks rimtesnis įvykis ir, kaip sakant, pasitikrini, žinai. Aišku, niekad nesakau, kad tas automobilis turi būti ten blogai sutvarkytas, bet iš esmės dabar jau yra 2021 metai, automobilis buvo tvarkytas prieš 6 metus. Tai klausimas, kaip ten kas išsilaikė, yra aišku, du kart daužtas ir jeigu remontas siekia 10 tūkstančių, na, turėjo būtent tikrai kažkoks stipresnis smūgis. Negerai iš tikrųjų yra tas, kad tiesiog žmonių neinformuoja apie tokius dalykus, nes iš esmės geriau tu patikrink, pažiūrėk, ar ten viskas sutvarkyta ir iki šios dienos dar yra tvarkinga ir tu žmogus sakyk, jo, automobilis buvo daužtas, bet su juo viskas gerai ir nebus čia jokių bėdų. O dabar tai yra nuslėpta ir kažkas nusipirks, o gal ten tikrai kažkas blogo. Jiegi siūlo net ir garantiją, ai nors pala. Sakė, jeigu aš iš Lietuvos perku, tai nebėra tos garantijos. Nu, tai vat labai, labai taip įdomi. Pažiūrim tiesiog ataskaitą iki galo, tai turim, aišku, automobilio info, komplektaciją. Va, turim ir nuotraukas, turbūt koks buvo automobilis Olandijai prieš parduodant. Tai aišku, matome, kad sveikas, gražus, toks kaip ir dabar Lietuvoj. Aišku, vėl dar vienas klausimas, ką jie ten tvarko. Ir net negali atsakyti, ką jie tvarko. Nu jo, pakeisti tepalai, ok, toks bendras aptarnavimas, naujos padangos, kad žmogus sėda ir gazuoja. Bet sako, dar servisą, dar kažką darys. Kaip iš tokios rimtos įmonės, tai sakyčiau, nereikia man šito F31, reikės ieškoti kitų variantų, jūs tiesiog hebra nepamirškit, kad einat į carvertical.lt, pasinaudojat, aišku, nuolaidą ir pasitikrinat, ką jūs ten perkat, nes vat, arba bus su rida bėdų, arba bus automobilis daužtas, aišku, būtų gražiausia, jeigu dar koks voktas būtų, bet jau gal koks retesnis atvejis, bet vat, esmė, geriau pasisaugot ir tada pasvert, ar vertas tas automobilis tų pinigų, ar nevertas, ar tiesiog padėtų galbūt numuštą kainą, tokie dalykai. Dabar, jo, automobilis kainuoja 11 tūkstančių, mechanas, BM sporto ir dar daužtas. Nežinau. Tai aš manau tiesiog sėdu ir ieškau kažkokio kito varianto. Iš tikrųjų reikia pirkti tą F31, kur mes žiūrėjom per livestreamą. Tai vat kas sekat viską, tai matėt, kad buvo iškritęs toks visai neblogas variantas iš Danijos. Tai manau, kad reikės nulėkti ir pasižiūrėti. O šiaip visa šita tema apie automobilių pirkimą, pardavimą, apie skelbimus, manau, yra tikrai įdomi. Jeigu patinka, spauskit patinka, nepamirškit, aišku, būti pasubscribinę kanalą. Ir manau, kad reikia net papušinti visą šitą reikalą. Dažniau galima nuvažiuoti ir į kažkokias aikšteles, į tuos pačius Gariūnus, paieškoti, ką galim ten rast. Gal net rastume kažkokius vinus ant lango ar ant pačio pardavimo popieriaus, jeigu jie ten surašo kokią nors informaciją, koks variklis, kokie metai, kokia rida. Ir patikrinsim, gal kažką galima rasti ne tik skelbimuose, o gal tiesiog kažką prigausim ir bus labai daug nepatenkintų žmonių. Nu jo, tai kaip nusipirkti automobilį, ką? Nežinau. Tai sugalvojau, kad reikia dar kartą paskambinti tam pardavėjui ir paklausti, kaip čia yra. Kad jie garantuoja, jog automobilis ten pilnai patikrintas, bet patys nieko nežino, kad automobilis buvo daužtas. Vat skambinam ir paklausom. Labą. Labą. Čia kur skambinau dėl to F31? Aš dabar taip pasižiūrėjau į CarVertical, žinai, susivedžiau VIN kodą ir žiūriu, kad jis ten du kart daužtas buvo 2015 metais. Tai ten, nežinau, nematėt kažkokių ten defektų? Tai kažkokia, ta prasme, kokia yra padaryta žala, kokia suma? Žala vieną kartą nedaug,
iki 3000, o antrą kartą jau ten daugiau, iki 10000. Tai jau taip baisiau truputį skamba. 2015. Tai kažkaip, kai ilgas tas laiko tarpas, įdomu, kaip ten sutvarkyta, po to pradės būt ten koks šonas. Tai reikia pasitikrinti šitą dalyką, nes iš tikrųjų tai labai sunku pasakyti, kai mes visiškai to automobilio nematom, ten kas yra. O ten 15 metais sakė 10 000 eurų. Jo. Nes tiesiog, nu, aš čia žiūriu, nes kažkaip čia jeigu kažkas pirktų, ar aš, ar kas gauna garantiją, nu, jeigu ten, aišku, Latvijai perka. Bet irgi čia, vat, automobilis neturi užslėptų defektų ir taip toliau, bet, nu, čia toks visai stipresnis smūgis, nepabraižymai, aišku. Kurią pusę tas buvo smūgis? Kaip sakot? Į kurią pusę buvo smūgis? Pala, pasižiūrėsiu. Gal ir nenurodo tiksliai, sunku pasakyti. Tiesiog rodo sumą ir Olandijoje, kad buvo avarija. Mes iš esmės dėl visų šitų dalykų tikrinamės Olandijos domenų bazai, jeigu būtų paaiškėję, kad konstruktas buvo pažįstas smarkiai, ar pagalios, tai mes tokio automobilio net nebūtumėm pirkęs. Nu, ta prasme, Latvijai. Tai ten reiktų dar labai gerai pasitikrinti. Galim papildomai paklausti Olandų, kurie tikrino šitą dalyką ir tada patikslinti. Supratau. Nu, tai aš tada dar gerai pasvarstysiu ir jeigu galima ten detaliau patikrinti, tai skambinsiu, tada klausiu. Gal jie turėtų kažkas informacijos? Jo, tai mes atsiūsim, nes tas susišimtas, nes tam kar vertikal, tai irgi, ta prasme, nu, nereikia jau tik to vadovauti. Tikrinsim per kelias domenų bazės ir pasižiūrėsim. Supratau. Gerai. Tai tada kol kas tiek tada. Ačiū. Viso iki. Nu, va tai va. Hebra, kar vertikal, nesivadovaukit. Oi. Nu jo, tai gal Olandai čia blemba kažką bando irgi prichimyčinti, ne, kad nieks nebepirktų automobilių. Ai. Nežino, kad automobilis buvo 2 kartus daužtas. Bet pala, prieš tai neturėjo jokių išrašų, dabar jau gali gauti kažkokius iš Olandijos. Nu, vienu žodžiu. Iš esmės, komplektacija iš tikrųjų nebloga, jeigu būtų automatas, pasidari truputį ir perki. Bet dabar nėra čia toks variantas, kad bėgti, griūti ir rizikuoti. O ir jūs pamatėt, kaip iš tikro viskas čia būna, tai tiesiog linkiu geriau pasitikrint, nerizikuoti ir gerai pasvert, ar tą automobilį pirkt, ar jo nepirkt. Viskas. Varau žiūrėt, man atrodo, to iš Danijos, iš kur ten atvarytas. Jo, viskas. Tai nusipirkau lygiai tą patį F31, kurį žiūrėjom per livestreamą. Tai kol kas automobiliui niekas dar nedaryta. Toks, koks buvo Danijai, stovi ir čia. Tai manau, kad galim tiesiog nieko nelaukti ir apsižiūrėti. Tiesa, vieną dalyką, ką padariau, tai tiesiog užsiregistravau. Tai štai, mano naujas daily. Galim pradėti nuo priekio. Apie tai, kas labiausiai krenta į akis ir kas labiausiai man nepatinka, tai kad stovi paprasti žibintai, patys paprasčiausiai. Aišku, šalia to turime M-Sport apdailą, turime, man atrodo, R18 ratukus, taip, R18 ratai čia. Ir dar vienas komplektas papildomai R16 žiemai, tai tikrai neblogas dealas. Du komplektai, tada baigiant apie priekį, tai tikrai reikės kitų grotelių ir greičiausiai po žiemos persidažyti visą priekinį bamperį, nes va čia apačia buvo nudaužyta, o va šitos dalys matosi, kad nudažytos. Tai greičiausiai prieš žiemą nėra protinga visko tvarkytis, nes, nu, pats, kaip sakant, apgadinsiu, tai po žiemos greičiausiai viską perdažyt, uždėt performanso lipą, apie žibintus irgi reikia pagalvoti, gal sudėt adaptive ledus. Vienu žodžiu, kol kas tolimesni planai dar neaiškus, nes automobilį ką tik parsivariau, tai vat viską sprendžiam realiai kartu su jumis tiesiogiai. Tai pagaliau, ko ir ieškojau kasdienai, automatas. Stovi sport dėžė, 8 bėgiai, ekonomiškas va toks automobilis. Neminėjau, bet turbūt supratot, kad 2 litrų dizelis. Tada turime, taip, sport sėdynės, turime didelį teliką, kas labai svarbu ir ko ieškau, kad stovėtų Harman Kardon aparatūrą. Ta prasme, visi mano pirkti automobiliai iš Amerikos turėjo gan geras komplektacijas, turėjo tą pačią Harman Kardon aparatūrą, sport saloną ir taip toliau, tai kažkaip pirkt kasdienai prastesnį automobilį, negu tu jau turėjai, na, būtų labai nelogiška, tai vat labai svarbu, kad čia irgi stovi sport salonas, gera muzika. Aišku, taip pat daug kas turbūt pasakys, kad nereikia čia tos komplektacijos, koks skirtumas, bet
Aš pravažinėjau su automobiliu kiekvieną dieną tikrai daug, visur tiek su reikalais, tiek su filmavimais ir panašiai, tai to komforto bent kažkiek noris. Gerai, einam į vairuotojo pusę. Va, kažkur gale buvo padaužimų. Va, šitoj pusėj. Gal matysis, gal ne, va. Nubraukta, tai iš tikro iki ledo reiktų dažyti ir priekinį bamperį, ir galinį. Tęsiant apie komplektaciją, tai nėra jokių kamerų, nei bagažinės, nei 360. Bet, vat, pasigražėsiu, kad stovi sport vairas su lapkiam. Sport salonas, aišku, jau minėjau. Tada tuo ir baigės iš tikro visa čia mūsų istorija. Salonas bent jau šildomas, tas irgi labai gerai. O iš tikro, ko trūksta, tai greičiausiai galinės kameros, kas būtų gana patogu. Vis tiek jie nėra sudėtinga susidėti ir aš ją turiu iš F30 driftui. Ir manau, reikia pagalvoti apie priekinius žibintus. Gal net ir galinius. Ta prasme, gale galima sudėti faceliftą. Tikrai vaizdas atsigautų, o į priekį sudėti full adaptive ledus. Irgi. Vaizdas stipriai atsigautų, nes dabar, nu, lemba, kaip trečias golfas. Tai prieš pirkdamas faktas, kad automobilį patikrinau carvertical.lt, manau tą patį galėsime padaryti ir dabar. Tiesiog, vat, užfiksuot, kad automobilis nėra nei daužtas, rida nėra atsukta, vienu žodžiu, viskas kaip priklauso. Tai turbūt jau žinote, kad reikia tiesiog VIN kodo ir tada galima pasižiūrėti visą pilną ataskaitą. Tai štai turime trečios serijos BMW, rida viskas gerai, vagysčių nebuvo, avarijų nebuvo ir taksi, aišku, šitas automobilis nebuvo. Kaip matome, pagamintas Vokietijai, kažkiek pavažinėjo ten, tada buvo parduotas į Daniją. Einame prie ridos, aišku, taip, lietus, vėjas, o aš tiesiog norėjau parfumuoti. Faina. Sėdam į vidų. Liūtis čia ateina, eik. Nu, pasidėsim viduje. Ridą galim čia pažiūrėti iš tikro. Va. Ir rida. Nu, kur tu? 235 tūkstančiai. Tai kiek daugiau negu tas, kur žiūrėjom prieš tai. Bet vėlgi, kaip sakiau, tokiam automobiliui, tokiu metu, šis automobilis yra 2015, manau, kad visai normaliai. Ką mes ir dar kartą pasitikrinam Car Vertical, tai štai rida, matome, kad tokia kaip ir skidelė ir visas tas kilimas tikrai tolygus, nėra kažkokių atsukimų, viskas labai tvarkingai. Tai kaip matote, galima rasti ir tų tvarkingų automobilių, aišku, užtrukau, kol suradau, va čia pasisekė, kad taip viskas vienu metu sukrito ir pagaliau turiu normalų daily karą. Manau, reikės kažkokį atskirą video padaryti su pilnu tokiu review, testavimu, pravažiavimu, pakalbėsim ir apie sąnaudas, nes šiaip manau, kad F-kės šiuo metu yra vos netoks optimaliausias variantas kasdienai, tiek kainos, tiek kokybės santykis tikrai geras, nes jo, gali nusipirkti tikrai neblogą automobilį už sąlyginai neblogą kainą. Ką aš dar čia norėjau papasakoti, tiesiog nepamirškit, kad nuolaidos linkas video aprašyme. O dabar nebent kažkokį burnautėlį iššaut, dar neteko bandyti su šito automobiliu, tai jeigu norit tokio bandymo, žinot, ką reikia daryti, spaudžiam patinka. Tai važiuom bandyti burnautėlio. Sulaužysiu iškart per pirmą dieną. Lakstant sąnaudos 8,2. Va kaip gerai automatas. Galima ir važiuoti, ir filmuoti. Aišku, ne gatvėj. Tik nesugalvokit. O tai chuliganiškas iškart. Iškart. Pažiūrim, ar čia. Oi, tas start stop. Come on. Išjungit su manį. Pažiūrim, ar čia geras asfaltas, ne. Reikia pavažiuoti dar atgal. Nevažiuoja tą mašiną su durim atidarytam. Eik tu savo, kas čia vyksta. Gerai, einam pažiūrėti, kas čia per spotas. Ar patalaikiu ant gero asfalto? Jo. Vienas ratas ant asfalto, kitas irgi. Galim bandyti. Aš manau iš tikro, kad nustums priekį. Mano spėjimas toks. Thank you.
tas ratas. Ar tas? Pasižiūrėjau medžiagą, tai abu ratai vis dėlto sukosi. Viskas gerai. Bet kažkaip silpnokai, Aišku, padangėlės tai geros. Ir ant fletai viską. Ai. Ką aš prisižadu daryti, aš nesuprantu. Antras bandymas. Let's go. Bandymas numeris 3. Dabar iš tikro kas negerai, tai kad apsivėlė priekiniai ratai ir tiesiog tą priekį stumė ir viskas. Tai aš sakau, važiuojam į kitą spotą. O jūs galvojate, kad nuleisiu rankas. Ne, važiuojam į kitą spotą ir ten tikrai gausis. Jo. Va čia va į kalniuką. Bus truputį pasipriešinimo ir viskas bus gerai. Sugadinau. Ai. Užgesinau automatą. Jebra, palikim burnautą sekančiam kartui. Užtuninsim truputį pavirą. Viskas gerai. Velia tos ratus, viskas gerai, bet... Nu, slidu, priekis lysta, padangos senos, negripina. Ką čia dar... Uždusintas motoras, man atrodo, prisukti arkliai, čia, nu, kažkas čia pridarytas, suprantat. Ašgi profesionalas, negali būti, kad kažkas čia nesigauna dėl mano skilų. Ir sąnaudos padidėjo. Ai. Tai bičiuliai, šiam kartui tiek, jeigu norit pamatyti kažkokius sekančius epizodus apie F31, būtinai parašykit. O aš, ką, kaip visada, einu darbuotis ir bandau neuždrožti dar vat, šito daily, kad bent kokius metus pavažinėčiau. Trumpas tutorial. Tai mušat langą, bam, lango nebėra, įmat vairą ir į kojas.